Welcome to first ever Baltic Song around the globe event. This is just the beginning. It will grow each year. Thousands of Lithuanians are listening. Please tell us your story. Okay, well, thank you, Ambassador Ziggy. You've been a great friend for many, many years, and I appreciate you organizing this and helping me get on. And I know that we as free democracies are stronger when we're united and not divided. It's been a labor of love. I see Angela was in the crowd. She helped drag me into the Baltic American community and helped me lead the charge in the United States House of Representatives. Pirmininkės Dalios Henkės vardu, valdybos vardu, atstovauju ir Latvijos bendruomenės, esu pirmininkas. Noriu padėkoti tiem visiems žmonėm, kad jie čia susirinkot, pradėjo tokį gražų, kilningą, tokią gražią misiją. Ačiū Jums ir gero vakaro. So, John, we did it. Now it's music time. Bye. Labas rytas visiems susirinkusiem Vilniuje. Linkiu sėkmės šitam projektui. Gražių dainų. Ačiū. Ir Čikaga, kaip turbūt jau šimtmetį egzistuojanti lietuvių diasporos sostinė, turbūt negalėtų nedalyvauti. Tai aš labai džiaugiuosi, kad Čikaga šitame projekte atstovaus jauna, talentinga lietuvaitė Agnė Giedraitytė, kuri tikrai yra pasididžiavimas mūsų čia Čikagoje. Viena vaikščio tėlį liūma.
Saulala sadina lila, sažigirdite serina sadina lila, kas mane jūs sveikina, lila, saulala.